Nu kas gali dabar mane pavergti ir priversti mane? Nu, jis gali, galima atimti mano tą laisvę fiziškai. Galima mane per prievartą netgi ir paskiepyti. Bet vidujai aš tą savo laisvę, jeigu aš ją augdausi, nu, aš galėsiu gerai pasirinkti. Tai vat, tas džiugina, kad vis dėlto, nors ir labai skirtingai atradė šitą savo kelią, nepasiduoti, nepriimti, abejoti, priešintis, bet vis dėlto atradė šitą savo kelią, dalis žmonių, jie tikrai iš šitos visos nesąmonės išėjo didesniai žmonėm. Didesniai žmonėm, tikresniai žmonėm, labiau žmonėm. Ir tai mane džiugina. Ir aš manau, kad tai ir vis tik tai yra geroji dalis šitų dviejų metų tos nesąmonės. 2020 metų gegužės 8 diena. Kristina Zamarytė Sakavičienė, sveikatos teisės specialistė. Tarp artimo meilės ir žiaurumo yra slidi riba. Baimė pakina, o tada taip lengva nuslysti. Nuo vienos kito saugojimo į teisimą, kaltinimą, supriešinimą, atstumimą, neapykantą ir jos kurstimą. Lengva užkabinti etiketę ir nebegirdėti. Ir vis dėlto verta išklausyti. Man atrodo, kad mes susirinkom pakalbėti apie knygą, kuri, mano galva, pasirodė labai laiku. Ko gero reikalinga kiekvienam respublikos gyventojui, ypač dabar, kai vis dar tebėra kažkokia baimės šleifas, netikrumo nuotaikos. Mane stulbina, kai aš tiek daug matau pavienių žmonių vaikščiančių su kaukėmis. Vilniuje ne viena poliklinika ar privati gydymo įstaigo nepriims tavęs, jeigu eisi be kaukės. Prie durų stovi Cerberis ir visus gerai filtruoja. Manau, kad kaukė tiesiog yra kažkoks šleifas, kažkokia nuosėda tų laikų, nes ir dabar siurbliuodamas automobilį, aš karts nuo karto įtraukiu vis dar kokią nors šito ano meto negandą. Man ramu, kad žmonės taip įsitikinę ir tiki, kad kaukė gali padėti. Kartą paklausiau draugo, kodėl visi važiuojantys su paspirtukais taip mėgsta užsidėti kaukę. O jis tikė jos apsauginių efektų ir sako, na va, matai, vėjas pučia, yra didesnė tikimybė įkvėpti. Todėl negali sakyti, kad viskas pasitraukia ir dabar viską pamirškime. Tos nuosėdos yra labai didelės, nes tebėra nemaža dalis žmonių, kurie bando įteikti, kad šis dalykas tebėra. Šita knyga vadinasi Baimės metai. Jinai apie mus visus. Man tie metai vadinosi truputėlį kitaip. Drąsiųjų deficito metai. Vieną skaičiau knygą, neskaičiau iš eilės, varčiau. Iš tiesų galvojau, kad tai, kas praėjo, jau praėjo. Tačiau, kai gavau šitą knygą, aš iš tikrųjų ją išsipakavau su ašarom akyse. Aš nemaniau, kad tai mani dar likė tie jausmai. Aš iš tiesų tuo laikotarpiu jaučiausi drąsi. Savo įrašais Facebook'e drąsinau kitus, bet pasirodo vis tik tai liko tam tikri nemalonus jausmai, nuoskaudos. Ir nežinau, ar tai kada nors praeis. Skaitydama šią knygą atsiverčiau ištrauką iš Visuotinės žmogaus teisų deklaracijos. Jos pirmas straipsnis
čia įdėtas. Visi žmonės gimsta laisvi ir lygų savo orumu ir teisėmis. Jiems yra suteiktas protas ir sąžinė, jie turi elgtis vienas su kitu kaip broliai. 1948 metai. 2021 metų vasara, sužinojusi, kad ne visi 12 klasę baigiantis vaikai galės dalyvauti išleistuvėse, Facebook'e buvau parašius įrašą apie egzaminus, kuriuos laiko mes visi. Juos laikė ne tik vaikai. Ir tie egzaminai, tiksliau vienas, didelis egzaminas vadinasi žmogiškumo egzaminas. Kiek mes vienas su kitu išlikom žmonėmis. Kiek mes susiskaidėm, kiek mes pasidalinom į stovyklas, kiek mes užsidarėm į savo šablonų rėmus, o kiek mes iš tikrųjų likom atviri. Atviri ne tik tiem, kurie galvoja taip kaip mes, bet atviri ir turintiem kitą nuomonę. Kiek mes vienas kitą pasmerkėm ir kiek vienas kitą priėmėm. Man visada prisimena toks Anglijoje atliktas Stratfordo kalėjimo psichologinis testas. Buvo surinktos dvi didžiulės grupės žmonių. Buvo susitarta, kad vieni vaidins kalėjimo kalinius, o kiti vaidins kalėjimo prižiūrėtojus. Ir nors buvo tikimasi kažko negero, bet rezultatai pranoko visus pačius juodžiausius įsivaizdavimus, kaip tai gali būti. Tie žmonės, kurie neva turėjo būti kaliniais, jie tapo patyčių objektų, jie buvo kankinami netgi fiziškai, nuolatiniai tardymai, išrenginėjimai nuogai, netgi buvo traumų ir vos buvo spėta laiku įsikišti ir nutraukti tą eksperimentą. Man atrodo, kad kur Lietuva žengia negerą žingsnį per pandemiją, tai ji irgi suskilo, irgi pasiskirsti į dvi stovyklas. Vieni buvo tarsi labiau skeptikai, kiti buvo dideli to fenomeno palaikytojai. Kažkaip visi stengiasi būti ne kaliniais, bet prižiūrėtojais. Ir aš bijau, kad žmonės, skaitydami šią knygą, galbūt galvos, kad nebereikia tos atminties, kam jinai čia mus dirgina. Aš pati asmeniškai jaučiau labai nedaug baimės. Truputėlį bijojau prarasti darbą. Aš myliu savo darbą, aš truputėlį bijojau jį prarasti. Nes kažkaip labai anksti pradėjau jausti tokiu kažkokiu šeštuoju jausmu, kad čia bus didžiulė prievarta vakcinacijai ir tuo šeštuoju jausmu, kad aš niekaip negalėsiu jai pasiduoti. Tai truputį bijojau prarasti darbą, bet paskui pagalvojau. Galvoju, jeigu iš tiesų Dievo akise tas darbas, ką aš darau, yra vertingas, vadinasi, jis bus man išsaugotas. Jeigu nevertingas, kokia man esmė už jį kautis? Nu, bus taip, kaip bus. Kažkas bus kitaip. Kažkoks kitas kelias, kažkoks kitas variantas, kažkoks kitas darbas, kažkokia kita misija. Ir šita mano mintis, kurią aš iš tikrųjų vieną kartą sėdėdama, nes jis grįžta tos mintis, išmes iš darbo. Vat, reiškia, šita mano mintis man atnešė tokią gerą, didelę ramybę. Ir tokį supratimą, kad kada vienas kelias yra tau užblokuojamas, būtinai atsiranda kitas kelias. Ir nereikia bijoti. Nereikia bijoti. Tai yra iššūkiai, kuriuos tu turi priimti kažkuria prasme kaip pamokas. Nebūtų galimybės eiti į teatrą, nebūtų galimybės eiti į kino teatrą, tačiau su galimybių pasu galėsime valgyti ir spragėsius, ir gerti karštą šokoladą. Paslaugos ir veiklos yra suteikiamos tik su galimybių pasu. Tai reiškia žinutė skiepykimės. Be galimybių paso
Lengva užkabinti etiketę ir nebegirdėti. Ir vis dėlto verta išklausyti. Save pagauna kartais tokių keistų dalykų gyvenime. Tarkim, Vilniuje nuvertus Vladimiro Iljičiaus skulptūrą ir pastačius jį ten, kuriam reikia Grūto parke, aš nuolatos dar kam nors sakydamas, kaip važiuoti keliu, nesakydavau, važiuok prie Lukiškio aikštės, važiuok prie Lenino aikštės. Man lygiai taip pat įstrigė ir Dzeržinskio tiltas nežalesnė, Černiachovskio aikštėnė Kudirkos ir baisiausia, kad ne Pilies gatvė, kurios 26 name buvo pasirašytas nepriklausomybės aktas, bet visada sakydavau, važiuok į Gorkio gatvę. Dar keletą metų po to. Todėl bijau, kad visi šitie apnašai ir visos šitos nuosėdos, jos mumise dar tebe gyvos ir manau, kad ta knyga pasirodo labai laiku ir norėčiau jai palinkėti gero gyvenimo, kad mes mokėtume suprasti vienas kitą tuomet, kai vėl ateis Stratfordo kalėjimo atmosfera. Žinokit, skaičiau, kai kuriuos dalykus sudėtus į šitą knygą, jie buvo feisbuke, čia feisbuko įrašą paskaitysiu. Ir man kaip žmogui truputėlį kognityvinis disonansas kyla, nesuvokimas, kaip žmonės gali taip elgtis su žmonėm. Paskaitysiu įrašą. Vakcinuoti žmonės turi pradėti persekioti antivakserius, nes jie yra kaip maras, neša mirtį, kelia pavojų visai visuomeniai. Pirma. Nesutikti su jais bendrauti. Antra, nesutikti bendrauti su tomis įmonėmis, kurios neignoruoja antivakserius ar net juos palaiko. Trečia, pranešti aplinkiniams apie tokį asmenį. Siūlau organizuoti lokales grupės prieš antivakserius. Pavyzdžiui, Gabijos gimnazijoje išsiaiškinti visus nevakcinuotus mokytojus ir neiti jų pamokas. Nebūti su nevakcinuotais mokiniais vienoje klasėje. Tas pats su poliklinikomis. Ar vaistinėmis, ar parduotuvėmis ir taip toliau. Skelbiam karą nevakcinuotiems, o tai jie galvoja, kad jų dauguma. Autorio šito žinutės neskaitysiu. Man įdomu, tai aš visą laiką pašiepiamai sakydavau, kad Lietuva yra naujas universitetas, kad čia esu. Kasiulevičius, Čeplinskas, Triogo, Ausonis. Bet visi, beveik visi šie žmonės kažkaip labai staiga pasikeitė. Štai Čeplinskas pasakė, kad vakcina sukėlė daug širdies ligų ir sukėlė daug vėžio atvejų. Iš tikrųjų, pats svarbiausias dalykas, kurį norėčiau pasakyti ir apjungti su knyga, yra tai, kad Lietuvoje netikėtai, nenumatytai žuvo, aš sakau, nenumirė, bet žuvo per 2,5 metų 21 tūkstantis mūsų piliečių. Jeigu paskaitytumėt žurnalą The Economist, jame yra išvardintas berods 150 ar 200 valstybių, kur visos jos suminėtos, surašytos pagal mirusiųjų nuo COVID skaičių ir mirusiųjų nuo kitų lygų perteklinių mirčių. Tikėsit ar ne? Lietuva yra penktoj vietoj pasaulyje. Tai yra, mūsuose daug žmonių mirė ne nuo COVID, bet mirė nuo širdies lygų, nuo vėžio, nuo kraujagyslių lygų, nuo plaučių, netgi nuo išorinių priežasčių, autoavarijų, savižudybių, mirčių padaugėjo ir aš galvoju, knyga mums galbūt neleis pamiršti to, kad mes prikūrėm tiek nesąmonių. Prisiminkime žiedinę savivaldybę. Aš negalėjau išvažiuoti iš Vilniaus rajono. Dabar yra
lygiai tiek pat panašiai kaip anuomet naujų diagnozuotų atvejų, bet toks pranešimas oficialus mirčių išvengta. Viena mirtis. Kiekvienam akivaizdu, net ir ne medikui akivaizdu, kad vakcina buvo visiškai bejėgė. Įdomus pavyzdys yra Portugalija, kur vakcinuota buvo 100%, 99% gyventojų, bet ligos atoslūgis įvyko ne nuo antikūnų prieš vakciną, tai yra ne prieš spyglio baltymo, bet nuo labai specialių antikūnų, kurie atsiranda kontaktuojant su virusu, nes šis virusas jis yra iš korono grupės, tai yra kiekvienas gerklės peršalimas. Yra šio viruso modifikacija. Ir atspėkit, kas turi mažiausią sergamumą – pedagogai ir pediatrai su sunkia forma. Tad dar kitas mitas buvo, kad jeigu va persirgai, tai imunitetas silpnas. O va jeigu pasiskiepėjai, tada stiprus. Iš tikrųjų, tai galiu jūs patikinti kaip imunologas, kad viskas yra diametraliai priešingai. Todėl bijau, kad žmonės neįsiskaitys visko šioje knygoje, o svarbiausia, kad nepraleistų tai, kad ši knyga yra atmintis to, kad mūsų visuomenė daugiau niekada neskiltų ir nebetaptume vieni cerberiais prie Akropolio durų, o kiti nabagėliais lankytojais. Kokie man visi gražus be kaukių. Aš ilgiuosi tokios Lietuvos ir žinau tikrai, kas bus su COVID-u. COVID-as kaip yra gripo porušis. Kasmet atsiras ir pranyks. Todėl kviečiu visus atsiversti tos knygos puslapius ir dar kartą nesunkiai pergyventi tas minutės, kurios anuomet mums buvo tokios skausmingos. Dar vienas įrašas mane asmeniškai palietęs, kaip prieš pat tą laiką gimusios anūkės močiutė ir apie kaukės ir mūsų vaikus. Mano anūkė gimė 2019 metų pabaigoj. Pavasarį jinai matė žmonės, kurių veidai buvo be emocijų uždengti kaukėmis. Buvusi pradinių klasių mokytoja rašė, kartą einant gatve, dar tuo metu, kai absurdiškas kaukių vajus galiojo net būnant lauke, lyg iš šono pamačiau kūdikį vežimėlyje. Mažutėlį, kuris auga matydamas kaukėtus veidus. Veidus be emocijų. Kaukės. Aš net bijau įsivaizduoti, kaip negrįžtamai buvo sužalotas emocinio intelekto raida karantino kartos vaikuose. Įrašas darytas 2021 metų, gegužės 30 dieną. Bet negaliu be jaudulio kalbėti apie tai. Balto ant juodo knygoje yra parašyta. Vardan gyvybių išgelbėjimo, paukojus piliečių teisės ir laisvės, bei pamynus pamatinius demokratijos principus pasiektas rekordinis mirčių augimas. Šiai dienai diskutuoti ir kelti viešai mintį, kad tai galėjo būti susiję su skiepais, tai ta prasme, lygu savo pasirašyti irgi nuosprendį, būti priskirtai prie geltonųjų profesinių sąjungų, prie visiškai netinkamai demonstruomos lyderystės, prie antivakserių. Patyčių tą kultūrą, tai jinai labai išauga į aukštą lygmenį, valstybinį lygmenį. Pandemija užklupo mane studijuojančią medicinos akademijoje. Ir laimiai ar nelaimiai, paskutinis šio pavasario ciklas buvo farmakologija. Liaudiškai mokslas apie vaistus ir jų poveikį. Jau už bendro išsilavinimo žinojau, kad tam, kad į rinką būtų pateikti naujai sukurti vaistai, o vakcina taip pat yra vaistas,
turi praeiti dešimtmečiai, o naujoji vakcina sukurta tik per keletą mėnesių. Man tai sukėlė abejonės. 2021 metų Liepos 23 dienos mano pačios mintis. Šita tema dar iš tikrųjų ne tik tai, kad ta prasme mes kalbėtumėm apie pasirinkimo laisvę ar ne apie nuomonių įvairovę. Šiai dar dienai pasakyti, kad iš tikrųjų nepakako informacijos, kad turėjo būti neprievartinė valstybės pozicija. Šiai dienai dar mes tikrai negalime laisvai diskutuoti. Na, aš manau, kad tokių dalykų būdavo ir anksčiau. Gali tai būti atsitiktinai, bet dabar jų yra per daug. Ir kai pasižiūri aplamai mirčių statistiką, tai jaunų žmonių, vidutinio amžiaus žmonių dabar nieko nemažiau, o tai ir daugiau negu didžiausiais koronaviruso siautėjimo mėnesiais. Iš tiesų prievarta automatiškai jungia žmonėms atsargumą. Abejonė. Ir jeigu prievartą stumiame dar labiau, tie jausmai stiprėja ir laikui bėgant išsivysto į priešiškumą. Gydytoja Loreta Striom, 2021 m. spalio 10 diena. Ir viena didžiausia nesąmonių, ką darė dar kita vyriausybė, kai buvo pasiūlymas ir reikalavimas sėdėk namuose, reiškia pavasaris, kai žmonės turėtų atsigauti po žiemos, jie toliau gadina savo sveikatą, sėdėdami namuose ir dar gazdinami. Iš kitos pusės buvo ir pliusų, važinėjant dviračių, oras buvo žymiai grinesnis, gatvės tuščios. Balandį atsirado vienas kitas draugas, kuris nebijojo, su kuriais buvo galima pasportuoti laukia. Kitas faktorius, negalima nieko atmesti. Ta pati koronaviruso infekcija, ilgosios pasekmės. O kaip su skiepais? Mes prisimename, kaip kadaise, tiksliau neprisimename, vadovėlių skaitome, istoriją, kadaise būdavo deginami ant laužo tie, kurie sakė, kad žemė apvali. Ir man atrodo, kad absoliučiai normalus dalykas, kad bet kuris vaistas daliai žmonių padeda, o daliai dėja pakenkia. Ir taip pat yra su vakcinomis. Ir tai, kas čia sukurta pastaraisiais metais, tai pagal senąjį medicinos supratimą, tai net nebūtų ir vakcinos. Ir ką mes dabar turime? Vėlgi turime faktų tikrintojus, kurie kadaise prieš matyt pusantrų metų truputį daugiau demaskavo melagienas, kad šitas mRNR vakcinas gali pažeisti širdies raumenį, bet jau senokai tą pripažino Europos vaistų agentūra, tai akivaizdu, gali sukelti širdies raumens uždegimą. Ir dabar akį patraukė toksai straipsnis Clinical Research Cardiology. Recenzuojamas žurnalas. Jie ištyrė 25 žmonės, kurie mirė per 20 dienų po mRNR vakcinos. Iš pažiūros veikė žmonės, ką reiškia ištyrė, padarė skrodimą. Iš jų keturiems rastas širdies raumens uždegimas, miokarditas arba epikarditas. Ir rasta imuninių lastelių limfocitų infiltracija intersticiniame audinyje, reiškia tarp širdies raumens lastelių. Limfocitai ten, kurių neturi būti. Žinome, kartoju, jau daugiau kaip metai žinome, kad širdies raumens uždegimą šitas vakcinas gali sukelti. Tada klausimas, ar buvo rasta kitų priežasčių? Taip, ten ne vienam žmogui rasta kitų priežasčių, bet keturiems jokios kitos priežasties nerasta. Laiko ryšys akivaizdus. Ką galvoti?
na, neišvengiamai reikia pagalvoti, kad tai galėjo būti priežastis. Ir jeigu mes pasižiūrėsime nepageidaujamų reiškinių siejimo su vaistais kriterijus, tai čia tikimybė yra labai, labai didelė, kad priežastis buvo būtent ta. Aišku, kategoriškai teikti niekada negalima, visko medicinoje būna, bet dabar prisiminkime, kaip kategoriškai teigiama, kad kiek žmonių mirė nuo COVID-o. Absoliučiai be jokio pagrindo. Ir čia lygiai taip pat sakau, negalima kategoriškai teikti, nors iš tų duomenų, kuriuos turim, tų procentų yra tikrai daugiau kaip 90. O COVID-ui vargšui koronavirusui nurašome, na, tiesiog, panašu, net skrodimo nereikia. Čia viską turime. Dar viena citata šitoje knygoje įdėta yra iš Europos tarybos 1997 metų žmogaus teisių ir biomedicinos konvencijos. Antrame straipsnėje įrašyta. Žmogaus interesai ir gerovė yra svarbesni už išimtinius visuomenės ar mokslo interesus. Mes iš tiesų turėjom visus įstatymus reikalingus, kurie mums padėtų šiuo metu. Bet ar jų buvo laikomasi? Kas buvo iškelta kaip vertybė? Mes visi tapom kūnais, kuriuos reikia išsaugoti. Ir užmiršom, kad pirmiausia esam sielos turinčios kūnus. Mes buvom raginami nelankyti savo artimųjų, senų tėvų. Negalėjom bendrauti su ligoniais, kurie sunkiai jautėsi ir kuriem ligoninėse labiau už viską reikėjo ne vaistų. Jiem reikėjo meilės, šilumos, atjautos, buvimo šalia. Kas pasakys, kiek žmonių išėjo šio pasaulio vien dėl apleistumo ir vienišumo jausmo? Aš netikėjau to, bet iš tikrųjų darbe turbūt darbe man buvo sudaryta komisija, etikos komisija, specialiai man, kurie aš pažeidžiau mokslininko etiką, nesutikdamas su ligoninės Nacionalinio vėžio instituto vykdoma politika. Ir tiesą sakant, tai buvo prieš 2 mėnesius, bet iki šiol insinuacijos prieš mane tebesitęsė. Aš tikrai nesutinku su instituto politika, nes ir dabar visi turi vaikščioti su kaukėmis. Nesutinku vien todėl, kad instituto veidas buvo Marius Strioga, kuris ne tik, kad sakė, tas vakcinas leiskitės, tas išpilkit, nu, kitas trečią, leiskitės ketvirtą, lyginkit su antikūnais, kas yra visiškai draudžiama daryti sprendimą netgi pačių didžiausių apologetų praktikuojančių, populiarinančių vakcinas, griežtai draudžiama orientuotis antikūnus, bet jis nunai paskelbė internete, kad jis susirko sunkia širdies liga, jis turi 200 pulsas ir kadangi kiti komentatoriai sieja gal tai, kad tu 3 kartus pasiskiepijau, o jis žadė pasiskiepė 20 ir 200 kartų, kaip tai nepavojink. Bet jis sieja tai su tuo, kad vat, nepaisant 3 vakcinų, jisai šią vasarą persirgo, dėl to, kad persirgo. Tai labai noriu pasigauti šitą mintį ir paklausti. Tai ar suveikė vakcina? Manau, kad tikrai turėjo tai būti įamžinta. Netgi aš, vat, kaip skaičiau, va, kiek perskaičiau, netgi pati nustebau, kaip viskas susimiršta. Ir skaitai tarsi kažkoks filmas. Net kartais va, tam tikros situacijos va, prisimeni, ką pats perėjai, kad ten negalėjai net į mišką nuvažiuoti. Kažkaip kaip iš filmo. Aš apskritai, man įdomi yra istorija ir aš kaip skaitydavau istorijos knygas ir visada galvojau, kaip va, žmonės prieidavo prie to, kad vienas kito atžvilgiu va, taip elgtis. Va,
Ir dabar, va, aš, pavyzdžiui, kai skaitau, aš galvoju, mes dar gal iki galo net nesuprantam, gal net mūsų vaikai va skaitys tai. Ir jis ir klausi, nu, mama, kaip taip galėjo būti? Man iš vis labai keista, kad stebimės neišmokom pamokų. Bei kiekviena šeima susidūrė ar ne su kažkokiam netektim. Kažkieno užsikrėtė ir mirė galbūt. Pavyzdžiui, kaip aš neturėjau galimybės atsisveikinti visiškai su tėčiu. Kiti neturėjo, kaip jūs minėjot, galimybės gauti medicinės ar ne paslaugos. Ir negalėjo gauti gydymo ir tie žmonės lygiai taip pat paliko ar ne pasaulį ir tie artimieji ar ne tos šeimos. Mūsų lietuvių bendruomenė jinai nėra labai didelė. Ne? Ir ką stebiu dabar, mes neišmokom pamokų. Mes netapom geresni. Aš manau, kad knyga kaip tik tam ir skirta, kad mes nepamirštume. Kad mes dabar nebebijotume švęsti Kalėdų, Velykų, kad studentui Vilniuje ir Kaune esantis aplankytų savo tėvus, kad anūkai pamatytų senelius, vat, kaip jūs sakot, netektis, kurios anuomet buvo tikrai skaudžių. Lietuvai, pavyzdžiui, kasdien miršta apie 100 žmonių. Nes, sakėjim, per metus normaliai 39 tūkstančių, sakėkime, metuose 390 dienų supamantai. Tuo metu, per baimės metus, Lietuvoje kasdien mirdavo 120 ar 130 žmonių, bet visi sakydavo, va, 6 numerė nuo COVID-o. Visi rodydavo pirštų ir kažkaip, kaip jūs gerai sakot, kad netektis galbūt buvo ryškiai sustiprintos visiškai absurdiška mūsų visų elgesio. Aš noriu pasakyti, kad ši lyga yra iš tikrųjų medicininių požiūrių gana absurdiška. Ir man pirmą kartą atkreipė dėmesį, tai Trimas Jankūnas. Aš kažkaip net nepagalvojau, kad iš tikrųjų, man atrodo, kiekvienam Lietuvos piliečiui knygoje tas parašyta verta prisiminti, kad mes visi skiepijamos eksperimentinę vakciną. Kodėl? Todėl, kad kiekvieną naują vaistą sukūrus yra vadinamos 3 fazės jo įvedimo į kasdienybę. Pirma fazė – surandama 10 pakvaišusių savanorių. Ir naujas vaistas pabandomas pirmoji fazė – ar nesukels mirčių, ar nesukels sunkių komplikacijų. Ir jeigu ne, tada vykdoma antra fazė, kurie surandama nu, 10 žmonių. Ir tada vaistas tikrinamas jau šiek tiek, ar jis veikia ir pačią lygą, ne tik toksiškumą. Ir galiausiai būna 3 fazė, kur aš visada labai skatinu onkologinius ligonius pasinaudoti firmų 3 tyrimų faze, nes vaistas šiaip kainuoja 100 tūkstančių į metus nauja. Ligonių kasos jų negali kompensuoti ir kada tu dalyvauji, tu turi galimybę gydytis vaistu, kuris yra ypatingai inovatyvus, ypatingai parodęs gerus rezultatus su laboratoriniais gyvuliukais pirmą antrą fazę, bet tai yra 3 fazė. 3 fazė arba 3 stadija paprastai apima 2000, net būna 12 000 ligonių. O dabar 3 fazė pasaulyje apėmė 1 milijardus žmonių. Tikrai jūs labai teisi, kur kiekvienas turėjom netekčių. Ir Lietuva užėmė pasaulį 5 vietą, 2 vietą Europoje. Pagal perteklinės, nekovidinės mirtis, aš juos vadinu nemirusiais, aš juos vadinu žuvusiais. Per partizaninį karą žuvo 30 tūkstančių lietuvių. Per COVID-o baimės metus žuvo 21 tūkstantis lietuvių. Tai prilygsta karui ir kaip supranti, kokia vat, netekčių atmosfera ar kokiam Stratfordo kalėjimo fone mes gyvenom paversdami vieni kitus prižiūrėtais arba kaliniais, man nesmagu.
Žinokit, taip. Sunku. Ir man pačiai keista, kad many yra tie jausmai. Aš galvojau, kad man šitas laikas buvo, man asmeniškai, tai buvo drąsos metai. Drąsos, atstovėjimo, savo tiesos, skleidimo. Aš tą dariau drąsiai. Iš tiesų kartais būdavo ir rašau Facebook'e kažkokią žinutę ir galvojau, kam to reikia. Taigi, nu, tai yra savaime suprantama. O pasirodo, ne. Sulaukiau labai daug žinučių žmonių su padėka, už padrasinimą. Rašė tie, kurie aplinkoje jaučiasi baltos varnos. Vieni tokie nesuprasti. Man gal buvo lengva, nes mano šeima, mano vaikai, mylimiausi, artimiausi žmonės mąstė taip kaip aš. Tačiau kiek buvo tų, kurie buvo užrybėje savo šeimos, darbo kolektyvo, mokslo kolektyvo užrybėje, kaip jiem reikėjo išgyventi. Skaitant tą knygą, greičiausiai jautėsi emocijos ne tik aplinkos, bet ir viso pasaulio. Turbūt empatiškiam žmonėms šitas laikas buvo sunkiausias. Nes jie sugėrė tai, ką kiti nutilėjo, bet nešiojasi savį. Norėčiau pacituoti daktaro Rimo Jankūno žodžius pasakytus 21 spalio 2 ir išsaugotų šioje knygoje. Didžioji problema yra ta, kad pasirinktas priemonės yra nukreiptos prieš piliečius, o ne prieš virusą. Iškelti abejonę, kas man atrodo yra visiškai logiška ir suprantama mąstančiam žmogui, protingam žmogui, ne? Tai pas mus toliau liko tas antivaksterių tikėčių klijavimas, tai... Bet žmonės pradėjo daugiau mąstyti, matydami mirčių statistiką dabar, kai žmonės miršta namuose, gatvėje, vairuodami, ko anksčiau nėra buvę. Jeigu būtų piliečiai, žmonės turėjo galimybę pasirinkti, ar ne, mes rinkamės, kai skiepėmės, ar ne, tai būtų visiškai yra kitaip, tai yra mano asmeninė atsakomybė. Bet kai valstybė gyvendino agresyvę politiką, ar ne, kai, ta prasme, tu tiesiog buvo įverčiamas, tai, žinau, kiti turėjo palikti tarnybą, tie, kurie nesutiko pasiskiepyti. Bet dabartinėme kontekste, kai mes matome tiek daug iš tikrųjų tų mirčių, ypač pakankamai jaunų žmonių, kuriuojam dar, ta prasme, dar galėjo gyventi 10, 20, 30 metų ir daugiau. Iš tikrųjų, tos perteklinės mirtis ne tik Lietuvoje, bet ir visam pasaulyje iki šiol tebesitęsia. Ir čia jūs apsuradot labai gerą takoskirą pasiskiepyti ar ne. Mane stebino mano gerų draugų ir pažįstamų Facebook'e gydytojų. Facebook'e irgi toks inirtingas noras propaguoti skiepus, prisikabindavo ženkliuką, aš pasiskiepiau, aš tikiu mokslu. Todėl aš anuomet sakydavau, vat kaip jūsų tą takoskirą pastebėta, kad žmonės suskirstyti į geriečius ir blogiečius, pasiskiepio, paklūso valdžiai, užsidėjo kaukę, pasiskiepio ar nepaklūso. Bet iš tikrųjų aš sakyčiau, kad reikėtų sakyti taip. Aš tikiu mokslu, todėl pasirenku pats, skiepėsios ar ne. Man ko labiausiai galbūt vat pritruko informacijos, kas per tą visą laikotarpį buvo, iš tikrųjų, tai turėjo būti pateikta kuo daugiau informacijos, ar ne, apie būtent tuos skiepus, ar ne, skiepus nuo COVID. Mhm. Turėjo būti daugiau diskusijos, daugiau galimybių rinktis ir ieškoti alternatyvų, o nenueiti tuo tokiu agresyviu keliu. Pavyzdžiui, kas mane nuvilė iš valdžios institucijų tie sprendimai, ta agresija buvo, arba buvo vien pateikiama vienpusė informacija, kad tai yra gerai apsaugos, taip, iš tikrųjų, bet nebuvo tos pilnesnės informacijos, kokie galėtų būti šalutiniai poveikiai. Ir man kaip piliečiui nebuvo teisės palikta pasirinkti, ar aš noriu turėti ateity tą šalutinį poveikį. Sutinku, kad tas agresyvumas pranoko logiką.
Didžiausias šios skiepo pavojus yra tai, kad jis iš deltoidinio raumens pateko į organizmą ir patenka į motinos pieną. Nanoliposomos yra baisus krešėjimo induktorius. Todėl jūs labai gerai pastebėjot, kad baisu buvo tai, kad šita valstybės agresija, ji nepaisė mokslo. Arba buvo iš tikrai didžiulė dauguma mokslininkų, apsimetelių, padlaižių, kurie norėjo būti prižiūrėtojais ir aš nebegrįšiu į tą pasaulį, jeigu jis pasikartos. Iš tikrųjų liko nuosėdos, galiu pasakyti, kad iš pat pradžių, kada žmonės kalbėjo, kad taip, kaip buvo, nebebus, iš tikrųjų aš taip ir jaučiuosi. Taip, kaip buvo, niekada nebebus. Nes tarkim ir artimųjų tarpe, ir draugų tarpe, žmonės susiskirstė į stovyklas. Žmonės vieni pasitraukė iš mano gyvenimo, kiti žmonės atėjo į mano gyvenimą. Negaliu sakyti, kad gyvenimas blogas, bet jis kitoks. Ši agresija buvo, na tiesiog, absurdiškai kvaila. Tam tikra prasme, aš šituos visus baimės metus vertinu kaip didžiulį iššūkį, kaip didžiulį išbandymą ir kaip mano pačios augimą. Aš pati pradėjau, perlipau per save ir pradėjau rašyti viešai į Facebook tinklą. Man tai buvo labai baisu, aš žinojau, kad mane pasmerks, bet tai davė ir savotišką augimą. Aš jaučiuosi stipresnė, aš žinau savo nuomonę, aš esu tvirtai apsisprendusi ir iš vienos pusės man sunku, man gaila tų žmonių, kurie išėjo iš mano gyvenimo. Man gaila visų tų patirtų įvykių, kurios patyrė mano šeima, mano vaikai. Bet tam tikrą prasme ir džiaugiuosi, kad aš visą tai perėjau. Ir nuo šito atsispirdama aš žinosiu, kaip elgtis ateityje. Dabar žaviuosi žmonėmis, kurie turėjo labai daug vidinės stiprybės kovoti su sistema, su valstybinė ta tokia prievarta, ar ne? Ir tai ne tik yra valstybinė prievarta. Jeigu pasižiūrėti, kaip vertino dauguma visuomenės, ar ne, kokia buvo sukurta, kiek mes turime nuomonės formuotų, kurie yra žiauriai agresyvus, labai daug patyčių. Ir atlaikyti tai, tie žmonės turėjo savo šeimos rate, draugų rate, ar ne, nes tie, kurie nesiskiepėjo, tiesiog buvo baltos vanos, kaip pavyzdžiui. Gero. Tie, kurie tyrinėja galbūt farmacijos kompaniją ir ne kokio jos turi poveikį lobizmą, daugiau galėtų atsakyti, ar ne kiek valstybės praplovė, grubiai tariant, pinigų, ar ne kokia buvo sukurta iš tikrųjų schema, kaip išplauti pinigus, tai tų testų, tai pas mane dar namuose pilnoje mėtose, dėl to, kad mes buvome visi užkrėsti, kad tu turi testuoti, skaukio ar ne, dabar pasiėmė drabužius, pilnos kišenės, pilnos pakuotės, ar ne išleisti, o nekalbant apie tai. Čia ir yra nuosėdos, apie kurią knygą rašo. Tai kažkaip nesinorėtų irgi turėti ir klijuoti tų klišių, bet man šiek tiek darosi, labai daug yra dar žmonių, kurie toliau kliuoja tas etiketės ir ta agresija toliau vyksta. Tai net nežinau, ta prasme, turėtų atsirasti iš tikrųjų lyderystę toj pačioj valstybei, kad mes išmoktumėm diskutuoti. Mes turėtumėm iš visos tos pandeminio laikotarpio padaryti klaidų, padaryti išvadas ir išmokti. Tai patiko gero, didžiausia yra pamoka tikrai patiem keisis nuo savęs, turėti daugiau empatijos, išmokti. Turėti daugiau tolerancijos, girdėti kitą ir būti geresniais. O kaip man atrodo, ar žmonės nori mokytis, ar žmonės iš to, kas buvo, padarys išvadas, ar toliau bus tokie savanaudiški, kad atėjus baimės metams mes vėl suskilsime į prižiūrėtojus? Žinot, kas yra šiai dienai būti kritiškai mąstančiu, turėti poziciją, diskutuoti, turėti kitokią nuomonę, tiesiog yra nepopuliaru, net pavojinga. Tai va čia yra didžiausias minusas ir mes nepasimokėme ir šiek tiek matant tai, kas vyksta pas mus šiai dienai nešalyje, tai panašu, kad mes neišmokome.
šiai dienai dar, žiūrėkit, gydymo įstaigos yra uždarytos jos, ar ne, ten yra ribojamas patiekimas, ar ne, atvykimas, pasitikrinimas, tai profilaktika ir visa kita. Tai vadinasi, mes einam tuo keliu ir pasirodo tas agresyvus draudimų kelias, jis yra naudingas. Mhm. Kaip kada jis sakė Landsbergis, kas gali paneigti galimybę, kad... Visuomenės informavimas ir raginimas skiepytis vyko prastai. Tapome etikečių klijavimo ir suvešėjusios nepagarbos žmogui liudininkai. Čia yra Ievos Šliogerytės infektologijos biuras, jos pareigos. Infekcijų kontrolės specialistas, vat mintis, cituoju. Nevilties nejaučiau niekada, tačiau buvo nepaprastai pikta dėl to, kad COVID-19 valdymo priemonės siūlė asmenis, kurie COVID-19 pandemijos metu pirmą kartą susidūrė su užkrečiamąja liga. Neatsistebiu, iš kur tiek drąsos būta šitiek reikštis esant kritiniai situacijai srityje, kurios neišmanai. Dabar visuomenė yra dichotomijoje. Arba turi galimybių pasą, arba neturi. Su tais, kurie neturi, lyg ir viskas aišku, jie nepritaria. Tačiau tarp tų, kurie turi galimybių pasą, yra daug jam nepritariančių. Jie tą pasą priima, nes jaučiasi verčiami aplinkybių. Yra vedini baimės, ar tiesiog plaukia pasroviui. Būdų jį įsigyti irgi apstu, toli gražu ne vien tik oficialiai siūlomi. Aš pažįstu žmogų, kurio galimybių pasu dalyjasi be maž 10 asmenų. Pažįstu žmogų, kuris turi 3 skirtingus ne savo vardu. Pažįstu žmogų, kuris GP nusipirko. Kainuoja 500 eurų, galima ir pigiau. Pažįstamai buvo pasiūlyta, kad narkomanė bename pasiskėpys už ją. Tokios paslaugos kaina 70 eurų. Rašytoja Aistė Paškevičiūtė. Facebookas. 2021 metų spalio 18 diena. Nebus galima lankytis muziejuose, parodose, bibliotekų archyvų skaityklose. Bus galima atsiimti, tik tai gražinti knygas. Nebus galima užsakyti smulkaus remonto paslaugų. Taigi, kaip supratote, nuo rugsėjo 13 dienos tiesiog išimčių veiklos ir paslaugų sąraše sumažėja, iš esmės lieka tik tai būtinosios paslaugos. Taigi, žinutė, skiepykimės. Šalia manęs, tiesą sakant, reanimacijoje numerė moteris, kuris buvo 3 kartus pasiskiepius. Bet man labai skaudu buvo žiūrėti tai, kaip sutriko ligoninės darbas. Ir kada berniukas, kuriam 17 metų, atvyksta į vaikų reanimaciją, jam neįvedamas intraarterinis kateteris, jam daromi tyrimai absurdiški. Jūs atspėkit, iš 3 kartų koks tyrimas jam buvo padarytas. Ne galvos magnetinis rezonansas. Nusiariklės COVID. Ir sutrikusi Lietuva pasimetusi, jinai netyčia nužudė tą 21 tūkstantį mūsų piliečių. Kai kurie, pavyzdžiui, onkologai vėžio registro rašantis, jie pastebi, kad nebuvo registruota maždaug 600 naujų vėžio atvejų. Gal kai kam tai kelia džiaugsmą ir susižavėjimu, va, matot, kaip gerai. Aš tikrųjų, tai yra labai baisus dalykas. Ką jis sako? Jis sako, kad tie 600 atvejų netrukus ateis ir visi jie bus 3-4 stadijos, bus užleisti ir nepagydo. Todėl statistika yra toks dalykas, kur žmonės visą laiką kažkaip, pavyzdžiui, ar jūs žinote, kodėl vedę vyrai gyvena 3-4 metais ilgiau negu nevedę?
Kai tokį klausimą užduodi, nu, moteris sako, nu, todėl, kad mes moteris jos gerai maitiname, puikiai prižiūrime, laiku nuvedam pas gydytoją, mylim, puoselėjim ir visai jų sveikata rūpinamės. Šį klausimą mums medikams uždavė profesorius Irnis ir aš niekada nepamiršiu, kai panašiai atsakęs jis iš studentų išsišaipė ir pasakė, esmė tame, kad vyrai, kurie nesusituokia, paprastai yra daug blogesnės sveikatos ir fertilumo atžvilgiu, ir apsigimimais, ir šiaip turi daug sveikatos ir psichologinių sutrikimų. Ir jie dėl to gyvena keletą metų vidutiniškai trumpiau, o tai, kad jie susitokia, yra kaip pašalinis efektas. Lygiai taip pat visa mūsų statistika, visas įsivaizdavimas, kad aš pasiskiepėjau, tai sirgau lengviau, yra statistinė perversija, yra netikrumas. Ir mes turim orientuotis į tikrą mokslą. Ir buvo labai gaila, kad čia esu universiteto profesūra, iš tikrųjų padlaižiavo tiems, kurie vaidino kalėjimo prižiūrėtojus, o nebuvo nuoseklus savo mokslinių pažiūrų apologetai. Žinai, vienas dalykas, kad atrodo, to lyg ir nebuvo visiškai kažkoks tai, kažkoks sapnas, absurdas. Ir ypač, kai pradedi galvoti, o dabar kaip gyveni, atrodo visai normalų gyvenimą tarsi, ar netrodo, nu ar galėjo būti taip, kad aš negalėjau nuėti parduotuvę. Ir dar kartais būna man tokia keistas jausmas, pavyzdžiui, kilu, vat ypač į vieną parduotuvę, ten eskalatorium dar tada, kai leisdavo mums. Ir tai galvoju, o kaukė? Reikia kaukės, nereikia? Nu kažkoks tas vat toks žaibiškas prisiminimas to absurdo. Iš kitos pusės tas supratimas, kad vis dėlto visuomeniai yra ta dalis žmonių, nu, kurios tu negali apgauti. Ir tai yra tas gerumas. Tie žmonės, kurių tu negali apgauti, yra labai skirtingi. Vieni, sakykim, kažkaip per išsvarstymus atėję, kiti per tokią visiškai natūralią intuiciją. Bet vis tiek, vat, atrodo, tuo metu, tais metais, kai viskas vyko, daugelis žmonių gana vieniši jautėsi tol, kol nesurado bendraminčių socialiniuose tinkluose, galų galia ir tas STI visas skleidžiama žinia. Bet vat, matai, kad yra dalis žmonių, ir man tik tai šiek tiek liūdnoka, kad tai nėra daug. Tai nėra daug žmonių. Ir aišku, kad kai žiūri į pasaulį, vat, į tą tokį platesnių kontekstų, tai tu matai, kad tokie dalykai kartojasi. Kitų variantų, kitų scenarijų, bet tai kartojasi, kad dalis žmonių yra labai lengvai valdoma. Bet vėlgi pasižiūri į istoriją ir matai, ką darė žmonės tiem patiem žmonėm, savo broliam ir seserim, ką darė, kaip elgėsi. Tai gera treniruotė buvo. Tai buvo gera treniruotė. Galbūt aš klystu, labai trokščiau klysti. Ir šita treniruotė parodė taip. Taip, mes esam gerai paruošta visuomenė. Aš manau, kad tam tikras tyrimas parodė, kokia dalis žmonių, o ta dalis žmonių visada, visais laikais, vis dėl to, kaip pasakyti, sieks tos būties tiesos. Žmogus yra laisvas. Nu, kas gali dabar mane pavergti ir priversti mane? Nu, jis gali, galima atimti mano tą laisvę fiziškai. Galima mane per prievartą netgi ir paskiepyti. Bet vidujai aš tą savo laisvę, jeigu aš ją augdausi, nu, aš galėsiu gerai pasirinkti. Dėl to
nors ir labai skirtingai atradę šitą savo kelią, nepasiduoti, nepriimti, abejoti, priešintis, bet vis dėlto atradę šitą savo kelią, dalis žmonių, jie tikrai iš šitos visos nesąmonės išėjo didesniai žmonėm. Labai patiko profesorės Railaitės frazė. Ji pasakė, kad geras prisiminimas šitų 2 metų yra tas, kad yra visuomenėje dalis, kurios nepavyko apgauti ir nepavyks. Ar viskas baigėsi? Žinokite vairiai. Pabandykit nuvažiuoti, pavyzdžiui, į Vokietiją ar Ispaniją ir pamatysite, kad visuomenėme transporte joms lieps užsidėti kaukę. Ir aš netaip seniai turėjau tokį įdomią patirtį, kai neklausydamas primiktinių stiuardesės raginimų užsidėti kaukę, gavau įspėjimą, kad keliu pavojų skrydžio įgulai ir keleiviams. Įsivaizduojate, iki kokio bukumo turi būti žmonės, kad šitaip nuolankiai vykdyti kiekvieną valdžios sugalvotą kvailystę. Ir čia pat galvoju, kaip dabar jaučiasi tie dundukai, kurie pernai, net ne pernai, šįmet, sausio 20 dieną balsavo už tai, kad būtų privaloma tvarka vakcinuojami medikai nuo COVID-o eksperimentiniais preparatais. Reiškia, tie žmonės, kurie apie mediciną neišmano nieko, norėjo paskiepyti privalomai tuos, kurie mediciną studijavo 12 metų. Pamiršome net kertinius valstybės teisės aktus. Nekreipdami dėmesio į civilinį kodeksą, vaikus kvietėme skiepytis be tėvų sutikimo. Ir deja, toks sprendimų modelis išlieka iki šiol. Šita yra žymiai svarbesnė. Apsauga nuo sunkios ligos ir mirties, būtų gražu dar ir apsauga nuo ilgalaikio COVID-o. Netirta visa tai klinikinio tyrimo metu, nenustatyta, neturim tokių duomenų. Viskas iš lempos. Kai paskaitai komentarus jų socialiniuose burbuluose, pasidaro tikrai neramu. Kadangi jiem tikrai atrodo, kad jie ir personažai, kurie jiem patarinėja, yra ypatingai aukštos kvalifikacijos, bet taip nėra. Ir klausimas, link kur mus visą tai nuves. Man iš tikrųjų šitame laike didžiulė vertybė, tai būtent tas tai. Didžiulė vertybė. Ir kažkaip daug labai išgirdau, aš nebuvau tokia labai ryški čia toj STI veikloj, bet daug labai išgirdau tokių žmonių pasakymų. Sako, bet kokie jūs žmonės šaunus, kaip jūs nebijojot, kaip jūs nebijojote vat, kalbėti, prarasti darbus ir visa kita. Ir aš pagalvojau, taip. Šitie žmonės iš STI, jie buvo pavyzdys daugeliu žmonių, toks sutvirtinimas. Tai aš pažinau tos žmonės, kuriuos paskui vis kažkaip paklausydavau, stebėdavau, su kuriais susitikdavom. Nu, man tai didžiulė vertybė. Apskritai man vat, susitikimas su žmonėmis, bendravimas, bendrystė, apsikabinimai, arbatėlis, gyvas ryšys. Kuri norėjo iš mūsų atimti. Ne, nepavyks. Jiems niekada nepavyks to padaryti. Už tai, kad gyvi žmonės visada kovos už savo gyvybę, už savo laisvę, už buvimą žmogumi, jiems nepavyks. Bet bijau, kad tai buvo repeticija, taip kad žmonės turbūt reikia ruoštis kitiems išbandymams.